Lietuvos kultūros sostinės vardą šiemet į Rokiškį atneša daug įvairialypės kultūros. Šį savaitgalį vienoje iš miesto erdvių bene svarbiausių renginių tampa pirties diena, kur su savo kilnojamomis pirtimis ir ne tik susirinks geriausi Lietuvos bei Europos pirtininkai. Tokia šventė čia vyks pirmą kartą. Kviečiam visus, didelius ir mažus, atvykti pas mus į Rokiškį. Lietuvos visus gyventojus, Rokiškio rajono, Rokiškio krašto žmonės. Atvykit, visa tai bus nemokama. Ir žada atvykti iš kitų valstybių pirtininkai. Kilnojamų jau šiai dieną yra apie 20 pirčių. Viena bus labai didelė pirti 100 vietų. Taip kad šeštadienį nuo pačio ryto čia vyks didelė šventė. Anot švietimo, kultūros ir sporto specialistės Janinos Komkenės, atvykę į šventę gyventojai ne tik pamatys, bet ir galės susipažinti ar prisiminti senąją Lietuvos pirčių kultūrą, pasiklausyti aktualių paskaitų ar iš naujo atrasti pirčių procedūras. Mes priklausom Sėlių žemėj, mes priklausom Aukštaitijos regionui, o šiose žemėse žmogus į gyvenimą ateidavo su pirtim ir išeidavo su pirtim iš gyvenimo. Nes pagal mūsų senasias tradicijas, tai moteris gimdydavo pirtyje, o kada išeidavo anapilin žmogus, visada jį veždavo į pirtį ir nuprausdavo. Apie šitas tradicijas čia vyks paskaitos. Pasakos Lietuvos pirtininkų bičiulių draugijos nariai, tai žymiai plačiau papasakos, negu aš pasakiau. Ir dabar pirtis sugrįžta į savąją tradiciją. Tai žmonėm iš tikrųjų reikia tokiam gyvenant dideliam tempe, reikia apsivalymo, reikia pasikrovimo žmonėms. Šventė vyks šalia Velykalnio ežero, tad pirčių užsiėmimai bus esminė, tačiau tik dalis siūlomų veiklų. Numatomos meno kolektyvų programos, sporto varžybos bei estafetės, bus vaišių ir turgaus kiemelis. Yra žiūrėlis ir daug yra paplūdimių, net 4 paplūdimiai. Įsidėstys visos pirtys aplink tą tvenkinį gražų mūsų ežerėlį Velykalnio bendruomenės parke. Taip kad, sakyčiau, tikrai galima bus maudytis. Čia nuo mūsų va to pakraščio, kur mes dabar stovim, bus vandens pramogų atrakcionai. Ir čia kaip tik tai pas mus atvažiuoja iš Laplandijos senis šaltis. Vaikams dalins daug dovanų ir nori jis įsimaudyti, gerai įsivanoti, pažiūrėti, kas tai yra, tos pirtys. Ir kaip tik tai įvyks čia irgi toks teatralizuotas atidarymas iš su valtim, su vandens dviračiais nuplauks prie 100 vietų pirties ir gal vaidilutės, gal ondinės, nežinau kas, bet bus tikrai įdomu. Be to labai daug aktyvaus poilsio, tai yra mūsų ažuolinė vyks dviračių krosas Sėlių tauriai laimėti, lauko tenisas, paplūdimio tenisas, kur labai retai vyksta pas mus tas bus, paplūdimio tinklinis, vandens pramogos, bus labai gražu, daunorėlių daug privažiuos iš visos Lietuvos, ypač mūsų kaimynai ir Latvijai, ir Kupiškėnai, ir Biržiečiai, Zarasų krašto. Po teatralizuoto šventės atidarymo vyks pirtininkų paradas, bus siekiama pagerinti Lietuvos rekordą, tad dalyvauti kviečiami visi norintys ir galintys. Pirties diena Velykalnio bendruomenės parke vyks Birželio 15 dieną nuo 11 valandos. Organizatoriai žada, kad pirčių miestelio programomis bus galima mėgautis nemokamai.